savo rodyti nuo plakato. Jeigu matėte, jeigu pastebėjote lange iš išorės, ten iš gatvės, kai ateini, matosi plakatas. O pavadinimas tos parodos yra Malu Malu Viena. Pasižiūriu, ten bus paskui kitoj pusėj, pasižiūriu Diena. Tesinys. Čia yra tie žodžiai paimti iš lietuvių liaudės dainos. Malimo daina sukurta tokia ir vienintelės Malimo dainos, kurios skambėjo visus apskritus metus. Kadangi, tarkim, Linarutės dainos, tik tai per Linarutės sezoną, Bulvekas jau per Bulvių kasimo sezoną, o Malimas vyko visus metus, todėl ir dainuodavo, žodžiu, visą laiką, kada tik tai maldavo. O maldavo rankom ritmingai, tie žodžiai pritaikyti prie Malimo ritmo. Malu, malu, viena, pasižiūriu dieną. Tai žodžiai technikos, bet ir kultūros, ir landšafto, ir architektūros, ir verslo ekonomikos, ir tautosakos, kad tik nori, žodžiu, ir tos malus sudėta. Ir pradžia 28 namūnai čia jau žinu atskleisti. Dabar ta pati istorija, kas pradėsim kalbėti apie to Malimą, tai pirmieji buvo įrankintos lūdus. Ženklas buvo, nu, tarkim, kas nors atsitinka ne taip, vienokį ten pakaukšėjimą, kitą kartą ten kitokį, ir jie taip susišnekėdavo, o tas grūdų jau malėjas, kuris savininkas grūdų, viršui pildavo pamažu į tas kažkas. Tai žodžiu, atėjęs klientas pildavo, o malūnininkas čia jau viską skaičiuodavo, svertavo ir taip toliau. Dabar trečiame aukšte dar ne tik buvo prie kašių, žodžiu, kašės tik tai, bet ir būdavo ir vežimukai maišams suvežti, ir žirklės čia dirbėkosi pakelt, ir svarstyklės, dar ir staliukai, ir kėdutės, ir popieriais stalčiuose, kadangi reikėjo vis tiek atsiskaityti, malūnininkai užrašydavo, kiek atvežė, kiek atidavė, susimokėt pinigėlius, jeigu neturėdavo pinigėlių žmonės, netmokį atpildavo geralinį grūdais, arba jeigu kartais, vat kaip susitardavo, tarkim, malūnininkas neturi laiko ten pievų savo šienauti, tai paprašydavo, kad tu ten mano pievas nušienavo ar suvežka, ar mėšla ten išmėš, nu, žodžiu, ūkio darbais, darbais kartais, vat taip atsiskaitydavo. Dabar suratės ištraukdavo įvairiai. Vienas kelias atvažiuoja po šituos su grūdais, o paskui kito per duris atiduoda, nu čia va čia duris, bet būna ir kitoj pusėj, privažiuoja aplinkui su vežimu prie kitų durų, susikrauna miltus ir nuvažiuoja. Paprastai atvažiuoja iš vienos pusės, nuvažiuoja iš kitos, kad nebūtų grūsties, kad atvažiuoja.